mūsų pirmasis pašnekovas podcast'e Sėkmės kaina yra Monika, tai turbūt nėra manikiūro meistro, kuris nežinotų Monikos. Monika ryški asmenybė su garsiu juoku, plačia šypsena. Dar aną savaitę visi puikiai pamatėm, kad puikiai aktorė. Ir tikrai galėtum sudalyvauti kokiam kriminaliniam filme. O iš profesinės pusės tai esi 19 metų nagų meistras, nagų instruktorius, mokytojas, dėstytojas, esi įkūrus savo studiją ir dabar startavai su savo laida Pro nagų akis. Tai pradėkim nuo to, nuo ko prasidėjo to manikiūro kelias. Ir ar tai buvo atsitiktinai, ar strategija, ar žinojai, kad būtinai nori būti manikiūro meistrė, ar taip gyvenimas sudėliojo? Šiaip įsivaizduojat, aš kažkaip galvojau apie tai, kiek čia tuo metų yra. Šiaip realiai yra jau 20 metų. Bet aš skaičiuoju viską nuo to, kai aš įsidarbinau į vieną grožio saloną, kuriame pradirbau 10 metų. Tai aš atsimenu, kad mes sutartį pasirašėm 2006 metais. Bet aš prieš tai dar dirbau kitur ir mokiausi, taip, tai reiškia, jau yra 20 metų. Susime, 20 metų šitoj srity. Kosmosas. Tai realiai, tai nebuvo mano kažkoks pašaukimas, tai nebuvo kažkokie tai dalykai. Aš manau, kad tiesiog man pasiūlė po mokslų, sako, o klausyk, gal tu norėtum nagus tvarkyti? Pas mus grožio salone reikia manikiūro meistrės. Ir aš esu tas žmogus, kuris gyvenime nesidariau manikiūro ir net neįsivaizdavau, kaip tai atrodo. Tai aš grįžus namo po šito pasiūlymo aš atsiverčiau visus žurnalus ir pradėjau juos vartyti ir pradėjau žiūrėti, kaip atrodo nagai. Nes aš tai grauždavau nagus ir aš neįsivaizdavau, kaip atrodo tie gražus nagai. Bet o kodėl tau pasiūlė tada iš viso? Kodėl tam žmogui kilo mintis? Nes mano buvusio partnerio mama, jinai turėjo grožio saloną. Jinai neturėjo grožio saloną, jinai ten dirbo, taip. Bet, sako, gal tu, norėtum tenai padirbti, Čia, gera, pelningas rytis. Ir man parodė, kaip reikia daryti manikiūrą. Mes pasiėmėm bliudelį, prisipylėm karšto vandens, muiliuko, pamakalavom, įkišom tada rankas tenai, jinai išsitraukė medinį pagaliuką, pasiėmė žnyplutes tada beje, taip, ir nukarpė. Sako, va čia, va tai padarai, va čia, ir viskas. O tai buvo manikiūro meistrė? Ar jinai buvo visiškai random? Šiaip iš tikrųjų, tai jinai buvo ir jinai dabar net nežinau, gal dabar dar yra, jinai buvo kirpėja. Ir jinai sako, va čia taip viskas atrodo ir sako, tu pasiimsi, 8 litus. Sako, Inga mūsų, kirpė tą manikiūro meistrę, jinai sako, jau dirba senai, tai pasakė, kainuoja 12, tai sako, tau nuo kažko reikia pradėti dirbti. Ir aš tai žiūriu, okei. Ir jinai sako, žiūrėk, užrašysim tave manikiūrui, tu nueisi, pažiūrėsi, kaip visą tai atrodo ir sako, ten tu nusiskanuosi visą tą informaciją ir viso, ir dabar tu bandysim. Ir okei, ir aš pažiūrėjau, man padarė tą manikiūrą, belekai buvo įdomu, ir galvoju, 10 litų sumokėjau už nagus, ten man užlakavo stiprikliu, taigi čia buvo prieš 20 metų, tai čia labai labai senai. Tai va, ir kažkaip taip išsirituliojo iki to, kad paskui, žinoma, jinai man paskolino pinigų, kad aš galėčiau eiti mokytis. Mokiausi ten ir aš jau pradėjau dirbti. Ir mano pirmasis klientas buvo vyras. Tai man buvo labai labai keista. Kodėl čia taip viskas yra, kodėl vyrai darosi manikiūrus, sakykite man irgi, aš esu labai labai jauna. Bet čia buvo įprasta, tarkim, neiti kažkokį mokymų, ta prasme, tuo laiku tai buvo normalu, kad, va, tu, žinai, realiai tai tu be mokymų pradėjai, ne, savo šitą... Žinai, kaip buvo. Aš jau atėjau dirbti, taip, pas ją, sako, tu priimsi mano klientės. Tu darysi, sako, tik mano klientam. Tai jos klientas buvo, vat, vyrui jinai kirpimą darė ir, sako, dabar tu paimsi ir darysi, sako, jam manikiūrą. Okei, padariau ir jis man paliko 5 litus arbatpinigių. Kai aš pasakiau, kad jūs esate pirmas mano klientas. Ir jisai taip, sako, tau viskas gerai, tau viskas pavyks. Ir ką, ir aš paskui man paskolino pinigų ir sako, va, eik dabar būtent į kursus ir aš pradėjau tenai būtent mokytis ir mano antras klientas turbūt buvo mano mokytoja ir kuri nuo pirmos dienos, kai aš pradėjau jai daryti manikiūrą, jin davė man savo įrankius, aš atsimenu labai gerai tą momentą, kai jinai išsitraukė iš tokių gražių dėklų,
savo įrankius, savo žnyplės, jos tokios sunkios ir visai, nes būdavo kaip ir dabar žirklutės matom iš karto, jos yra kokybiškas ar nekokybiškas, ne? Tas metalas visai kitoks. Ir aš, žodžiu, išsitraukiu tos įrankius ir jinai sako, jauti, kad sako, geri įrankiai. Sakau, žiauriai jaučiu. Jis sako, dabar man darysi manikiūrą. O visos mano kolegės, kurios ten buvo, jau jos kažkieno buvo daug metų, kažkieno klientės, jos žinojo, kaip visą tai atrodo. Nu ir atrodo, mes jau eigą viską suprantam ir tada aš padariau į manikiūrą ir man sako, tu žinok mažute, tu leisi. Ir aš taip sakau, tai kodėl, nes aš nesuprantu, kaip čia viskas yra. Jis sako, tu moki paimti pirštą ir tu nebijai. Aš savo mokiniams sakau tą patį. Matosi šiaip iš tikrųjų, kas eis, nes jeigu tu bijai žmogaus, tu bijai jį sužeisti dar prie jo neprisilietęs, tai dar reikia pagalvoti iš tikrųjų, ar nori lysti į šitą sritį. Bet jeigu tu esi drąsus, kai kartais esam ir per drąsus, nutrūgalviai, taip ir panašiai, bet tai iš tikrųjų matosi. Ir man tai labai labai stipriai kažkaip surezonavo. Ir aš kažkaip pirmosius tos pusę metų, mokiausi, dar šiek tiek padirbau ir po to viskas išsirituliavo iki to. Šiaip labai įdomi, nes aš kalbu ir man eina gaubai, tai pagaugai per kūną, nes, sakau, kaip viskas yra susiję. Mano visas gyvenimas ėjo va taip, tokiais dalykais aš pagalvodavau, nes mūsų mieste buvo vienas grožio salonas, kuris buvo ten, nu wow, ta prasme, tai buvo senas grožio salonas, bet jis buvo pats didžiausias, per 3 aukštus ten, koks 30 darbuotojų, ta prasme, nu wow, tikrai. Ir aš ten visada eidavau pro šalį, kaip aš norėčiau čia dirbti. Ir aš dirbau va tam mažam saloniukė, ten va pati kažkur pasislėpusi kampiukė, taip, ir ten užeidavau į soliariumą. Ir aš vieną dieną užeinu ir ten buvo mūsų grožio salono savininkė, vadovė, labai šiaip gerbiu ją už tai, ko jinai mane išmokino, kaip jinai mane stipriai spaudė. Bet ir aš žinau į soliariumą ir jis sako, o Monika, nes mes visai ką vis susikalbėdavom, sako, o tu, ką tu sako dirbi? Sako, aš nagus tvarkau. Ir tokia visa, žodžiu, nu aš buvau visiškai, nejaukiai, aš buvau visiškai kitas žmogus. Ir jinai sako, sako, ir kažkaip mes vieną kartą pasikalbėjom, aš atėjau tą soliariumą, ten, žodžiu, išeinu, viso gero, ten kitą kartą ateinu vėl, nes tada buvo soliariumas, blakstienos, visi šitie dalykai buvo on top. Ir aš kažkada vėl ateinu pas ją į soliariumą. Prieš tai man buvo tokia situacija darbe, kad jau aš supratau, kad aš nebelabai norėčiau čia dirbti. Man kažkaip čia jau nebepatinka, nes, požiūris netitinka, vieta gal kažkokia ir taip toliau. Ir žodžiu, aš labai, aš dirbau, dariau manikiūrą, man visą laiką buvo įdomu, kažin kaip kitos daro. Aš nežinau, kaip kitos daro. Dabar tai mes turim socialinius tinklus, tada tu nežinai, kaip kitos daro, tai eini visų rankas čiupinėjai ir žiūri, kaip čia dabar viskas yra. Tai vat ir aš visą laiką galvodavau, kad čia mano svajonių grožio salonas. Šitas tas geltonas, didžiulis pastatas. Ir aš buvau pasakiusi apie tą grožio saloną ir kai mokiausi dar savo būtent tiek kolegom, tiek mokytojom, kad aš labai, sakau, žaviuosi šito. Ir man tada dar sako, tu žinai, kad ten žmonės turi susimokėti už kavą. Tipo, sako, tu nežinai, sako, už tai, kad tau reikės susimokėti iš tikrųjų už kavą. Tau pasiūlo, tu nori, nenori, vis tiek, sako, tau reikės susimokėti. Aš galvoju, kokia nesąmonė ir taip toliau. Ir aš tada kažkaip ateinu į tą grožio saloną, vėl į soliariumą ir atsimenu tą momentą, tą būtent grožio salono savininkę taip sėdi, nes jie buvo 2. Jos vyras, kuris buvo atsakingas už manikiūras, pedikiūras ir plaukai. O žmona buvo atsakinga už kosmetologiją, už soliariumus, visą ten kitus dalykus ir kūno paslaugos visokios. Ir jie taip dalindavosi. Ir aš taip pat jau sako, Monika, tu ten sakėjai manikiūrą darai, ne? Ir aš taip, jo, žinai. Sako, žinai ką sako, mums reikia manikiūro meistrės. Aš taip, galvoju, grinai. Ir sako, dabar žiūrėk, ir tokia labai aktyvi, ir jinai pasiėmė mano ranką, sako, einam, eik pas Liną į 2 aukštą, vienu žodžiu, tokia inšia greitai viską sutvarkys, padarys. Ir aš taip, aš nesusitvarkius plaukai surišti belė kaip, čia esu iš po darbo, nepasipuošus, aš net nežinau, ką sakyti, net pamiršau, kokias paslaugas atlieku ir taip toliau. Jis sako, eik pas Liną, su juo pasikalbėsi, taip toliau ir panašiai. Ir aš tada atėjau ir taip stoviu, jinai taip mane taip nustumė, Lina, žiūrėk, čia dabar tau reikės pasikalbėti. Sako, čia va mergaitė ieško darbo vietos ir
Ir aš taip stoviu ir mane jaučiu, kad taip pat šlapias, prakaitas, taip aš net sustingau tiesiog. Kiek, Monika, tau buvo metų? Nu, tai prieš 20 metų. Na gerai, Na. tai šiek tiek, 18 plus 18, 19 metų man buvo. Taip. Tai įsivaizduokit, va tokia situacija, ne? Ir jis žiūri, sako, nu tai kokias tu paslaugas atlieki, ir aš čia viską susakiau, sako, einam, sako, aš tu parodysiu, kaip čia viskas vyksta. Ir aš taip žiūriu, aš visai ką buvau tik soliariume, aš pirmą kartą šitam pastate. Kirpėjų, koks 10, visos dirba, visos apsirengusios madingiausiais rūbais. Kirpėjos, kaip atrodo kirpėjos, gražios odos, plaukai ten, visų ten, žodžių. Man atrodė čia, wow, aš tiesiog kažkokie atėjau į sapną, mano svajonė visą laiką buvo ir aš lipu į tą 3 aukštą ir aš jaučiu, kad mano visos kojos tiesiog va taip. Nu, ta prasme, drebu belia kaip, visas vidus dreba ir čia matinam rodo. Ir aš užlipu į tą 3 aukštą, o ten 3 manikiūro meistrės dirba vienoje pamainoje, 3 stalai, ten pedikiūro meistrės 2, ten, žodžiu, kosmetologija 1, ten kitos, žodžiu, wow, ten buvo kokio dydžio, dabar turbūt net nėra tokių grožio salonų. Na štai, ir gavos tai, kad aš pradėjau žiūrėti ir tada aš pamatau taip visos, visų žvilgsniai, kas čia atėjo. Kas čia atėjo? Nauja auka. Kas atėjo? Nauja auka atėjo, kas konkurentė. Ir tada tokį aš pajutau, toks man labai buvo baisu. Ir žodžiu, tada mes kažką pasikalbėjom, jisai man iš karto, savininkas, jis labai ramus buvo, ramaus būdo, taip. Ir sako, nu pas mus yra keli pasirinkimai, tu gali dirbti procentų, gali dirbti kaip tu nori. Įsivaizduokit, dabar ašgi neturiu daug tų klientų, taip. Nu, tai ta pradžia buvo labai sunki, labai sunki. Bet va taip aš atėjau pirmiausia į visą šitą sritį. Šitaip aš atėjau. Bet jei galėtum grįžti, ar eitum tuo pačiu keliu? Eičiau. Rinktumės, ne? Eičiau. Nes išgyventi tarp visų senų vilkų vienai jaunai aveliai labai labai sunku. Žiauriai buvo sunku. Man bet matai, pastebėjo visgi gerai, bet tikrai kartais sutinki tokį žmogų, net tave nuskanuoja nuo iki. Ir vat kažką pamatė. O tą žmogų, tu šią dieną sutinki tą moterį? Jo. Ta, kuri buvo ta pirmoji, kuri sakė, kad tu toli eisi. Taip. Apie savininkę tu kalbi. Ta, ne apie savininkę, apie tą mano mokytoją. Ne. Net nežinau, ar jinai... Nežinau nieko, nes jinai jau buvo amžiuje, jau labai amžiuje moteris, tai nemanau, kad nežinau. Bet tau tas žmogus įsirėžęs jaučiu. Nu taip, nes tai buvo mano turbūt ta pirmoji mokytoja, kuri būtent pasakė man tuos žodžius. Kažkaip aš jai patikau. Jutau. Gal save pamatė tavyje, žinai? Gali būti. Šiaip esu sutikus savo gyvenimo žmonių, kurie yra vyresni už mane ir sako, aš labai, matau, save tavyje. Kaip gerai, nes man tai tu toks esi biški autoritetas. Gal arba kažkada buvai ir taip toliau. Kažkaip taip. Šiaip labai svarbu yra turėti savo vedlį. Tik tais, nes mano turbūt taip ir gavosi, kad aš kai randu vedlius, čia mano turbūt tas raktas toks, kai randu vedlius, aš bandau susitapatinti su juo. Atrodo, net paėmė jo kalbą, manierą, visi kažkaip taip man buvo, nes visi tie vedliai, kurie, sakau, pas mane gyvenime ir atsirado, paskui jie gal išėjo, gal aš juos paraugau, gal pasiėmiau tiek, kiek man reikėjo. Ir po to ieškai kažko naujo. Naujos aukos, ne? Išaugi, žinai, tą žmogų. Išaugi. Bet labai smagu, kai dabartiniam gyvenime aš kai gaunu feedbacką, ne, kažkokią tais iš savo mokinių, kai atrodo, arba kai jie apkabina mane ir sako, ten jaučiu, kad net spurda žmogus iš to, sako, Monika, ten aš dabar atsimenu vieną savo mokinį, sako, Monika, sako, man tu esi toks autoritetas ir aš jaučiu, kad man taip pat spurda visa širdis, nes aš taip pat jutausi ir aš galvoju, kaip aš tau pavydžiu. Kaip aš tau pavydžiu turėti tą žmogų, tą vedlį ir aš labai tikiuosi, kad ir tas žmogus, jinai taip pat ir aš labai tikiu, nes jinai tobulus darbus daro ir turi labai gerą mindsetą į viską ir jinai labai labai toli eis. Va čia, sakau, atrodo tikrai viską darau gerai savo gyvenime, kad galėjo taip viskas pasisukti, nes aš buvau tose rogėse ir dabar matau kitus
tose rogėse. Bet žinai, aš, pavyzdžiui, galvoju, Nerija irgi, man atrodo, sutiks, tu visapusiškai esi labai stipri asmenybė, tu energetiškai esi stipri, nėra žmogaus, kuris manikiūro pasaulyje nežinotų, kas yra Adamovičiūtė. Ir, žinai, kaip aš sakau, žinai, kaip būna, sako, gali patikti, gali nepatikti, bet aš nežinau, man toks jausmas, kad tu tiesiog visiems patinki, tu gali būti per stiprus, tu gali būti per stiprus ir kažkas neatlaikys tavo energijos, bet tu tiesiog, tu įtrauki, žinai, tu atrodo, tu va dabar šneki ir man toks jausmas, kad tu užliuliuoji, žinai, tavęs toksai atrodo, toks giliai, žinai, eini, tai jo, tavo kalbėjimą, tavo manieros, tavo tai, ką tu pasakoji, tu atrodo, kad tu ne tik tai technikos mokytoja, tu, žinai, tas gurų žodis gal netinkamas, bet jis toks nelabai gal tokią prasme gerą gal neša, bet tu toks visapusiškas mokytas. Aš, pavyzdžiui, irgi norėčiau, jeigu būčiau pradedančioji, turėti tokį autoritetą. Nežinai, kas kartais būna žmogus, kur labai gerai moko techniką, bet žinau, kad, tarkim, ten girdi iš aplinkui, nenoriu eiti mokytis pas tą ir pas tą, nes jis yra, nemalonu, žinai, toksai atrodo, kad bijau, nemalonu, bijau, kad kažką netai padarysiu, nors tu supranti, kad visi mes negimė mokėdami, mes nuo kažko pradedam. Tai bet labai fainai, man tu esi tas, kur nebijotum pasakyti nesąmonės, padaryti nesąmonės ir tu iš tai ateitum, užsakytum, mažutė, žiūrėk dabar. Galimai taip ir būtų, žinai. Tai Ačiū labai iš tikrųjų, kad sudarau tokią nuomonę. Aš kažkaip negalvoju šiaip pati apie save taip. Jeigu nuoširdžiai, aš niekada net nemašiau apie tai, ar kažką galvoju apie mane, kiti. Šiaip ir mano visas tas kelias turbūt ėjo taip, kad aš kažkaip, kai pasiėmiau tą vėliavą, išsikėliau ir visai, kad tik lipau į viršų, ne? Lipau į viršų. Ir man taip gavosi, kad aš niekada nežiūrėjau, kas ten apačioje, ar man kažką klientai, ką norėdavo pasakyti, ar kažką tai. Aš tiesiog, atrodo, palinksėjau ir aš toliau tom uždarytom durim einu paskui savo tą mokytoją, žinai. Ir galvoju, jūs man visi sakykit, ką jūs norit. Bet aš esu, matot, labai geras mokinys. Kartu labai blogas ir kartu labai geras. Labai blogas dėl to, kad... Kaip blogas? Dabar galvoju, suprantu, kad čia yra geras, nes neklausau. Nors ką reikia, klausau. Darau labai daug klaidų. Nors mokytojas sako, nedaryk, bet mano mokymasis ir yra per tą prizmę, kad aš turiu padaryti kuo daugiau klaidų. Ir daug tokių visokių dalykų. Ir kaip mokytojai man parodo, aš, pavyzdžiui, antiek jais patikiu, kad man visi kiti mokytojai gali sakyti, ką jie nori. Aš jau einu paskui tą. Nes taip turbūt, bet čia liečia labai daug sričių. Tai nėra tik tais, būtent nagų mokytoja arba kažkas. Aplamai, kai aš kažko tai patikiu, pavyzdžiui, knygą skaitau, ne? Aš taip pasineriu į visą šitą dalyką, į tą knygą ir aš kažkaip išgyvenu ir aš kažkaip po knygos skaitimo išjaučiu dar savo kūnu visą tai ir kažkaip gyvenu tam kažkam knygos pasauliui. Aš dėl to negaliu žiūrėti siaubo filmų. Nes yra tai... Taip yra ir su knygom, ir su filmais. Aš galiu dar savaitę laiko po peržiūros galvoti apie jį, mąstyti apie jį ir dėlioti. Taip ir kažkaip atrodo ir tos visas gyvenimiškos situacijos, beje, lygiai taip pat, ne visada tik geri dalykai, bet, pavyzdžiui, jeigu tu iš kažko stresuoji, čia tiesiog turbūt mano bruožas kažkoks yra. Į viską pasineriu. Arba, žinai, didelė empatija, didelis, žinai, super jautrus žmogus, viską perima, labai, žinai, per save filtruoja, suki. Nes aš matai, net jeigu aš kalbu, aš negaliu taip pasėdėti ramiai. Aš turiu, matai, rodyti, žodžiu, šokti tam breiką aplink visus, nes aš turiu viską, aš išjaučiu tiesiog. Ir aš, pavyzdžiui, kai kalbu, aš dabar pravedžiau 2 renginius vakar, užvakar. Ir buvo paskutinė tokia situacija ir kažkaip net buvo tokia lūžio vieta. Aš merginom, kai pradėjau kalbėti, mes buvo gal 4 valandų tarpas, kai aš buvau nepavalgiusi. Ir tas išjautimas, jisai ėjo per tą blogą dalyką. Aš merginom kalbu ir sakau, aš pradėjau tiek daug kapstyti, atrodo, kaip podcastą jau, žinai, pasakočiau dalykus. Ir sakau, suprantat, aš antiek norėčiau, kad jūs išsilaisvintumėt visos iš tų visų rėmelių ir suprastumėt, kaip svarbu esat jūs pačios, o ne tik klientai, nes tiek knygų yra, tiek filmų, visa tai ir mano močiutės abidvi sakydavo visai, kad tą patį, tik rūpinkis savim, tu turi tiesiog tą dalyką išjausti.
kaip ta meilė savo, ne. Ir aš merginom pradėjau kalbėti ir man taip sukilo emocijos, aš jaučiu, kad mano visas kūnas tiesiog dreba ir panas visas žiūri ir aš jaučiu, kad net man kaupėsi ašaros, nes Jau sakau, žandikaulis jo, dreba. ir man jau žandikaulis iš karto įsitempęs ir paskui, atrodo, iškvėpiau kažkaip tą orą. Ir mano modelis sako, atsigerk vandens ir aš jaučiu, kad mano visos rankos va šitai pradėjo drebėti. Aš sakau, Polinai, savo kolegijai, sakau, Polina, sakau, aš nesuprantu, kas man yra, va visos tos emocijos, sako, tau reikia pavalgyti, tiesiog tau reikia pavalgyti dabar. Ir pavalgiau, jo, merginos išėjo, nes sakau, aš šitaip jautriai va viską išgyvenu. Bet pas mane čia turbūt toks mano brožas yra. Tai aš ir mokymus kai vedu. Taigi lygiai taip pat, irgi su visų kūnu ir ta visa energija ir tada žmogus pajaučia. Bet lygiai taip pat, jeigu yra ir negatyvios kažkokios tai emocijos, taip, žmogus lygiai taip pat jaučia, jeigu kažką, nes aš tokį turiu kažkokį geną, aš visiškai pasiimu šalia esančio žmogaus emociją. Aš atsimenu, kaip tu per mokymus sakei. Taip. Jeigu grupė bus pozityvi, tai plauks viskas pozityviai. Jeigu tu matysi, kad užsiblokavę, tai tu atrodo surandi triggerį ir dar įkiši ir taip. Dėl to aš ir gaunasi, kad prieš mokymus aš jau atradusi esu savo praktikas, taip, kad save nuraminti, savo kūną, savo mintis, savo stresą. Aš, pavyzdžiui, jau matau, kad aš negaliu stresuoti. Pavyzdžiui, anksčiau kaip mokymus vesdavau masiškai, ne, važiuoju ten 5 ryto, išvažiuoju iš Šiaulių, kad Kaune ten būčiau ten 7 ryto, tada per valandą laiko turiu ant greičio susinešioti tas dėžės į tą 2 aukštą. Žodžiu, viską sutampyti. Tiek daug streso. Wow. Ir paskui turi nurimti. Tai įsivaizduokit, su tuo stresu pradėti mokymus. Žiauriai sunku. Žiauriai. Tai tada ir atsirado va toks, kad ašgi kaip mokytoja taip pat tobulėjau, nes pamačiau, kad aš nenoriu tokia būti. Reiškia, aš turiu atvažiuoti iš vakaro. Kitas gal gali važiuoti, kada nori, o aš turiu atvažiuoti iš vakaro. Turiu ramiai susidėlioti daiktus, kad galėčiau atsikelti, tiesiog ramiai atsigerti kavos, paskrolint kažką ar laikraštį perskaityti, taip, ir tiesiog galiu tada pradėti dieną. Tada ateina pas mane žmonės, pasitinka mane su šypsena, aš pati tada būnu tokia žvali, apsikabinu žmonės, jau mes kažkaip pasikeičiam tom energijom, taip, ir tada gaunasi, fainiai. Bet kai tu ateini tiesiog, hei, labas, ir tada man tas nepaės. O kaip tu, Monika, iš viso, kaip priėjai to taško, kur nusprendai, kad būsi dėstytoja? Vat kaip tau, žinai, toks... Tai irgi nebuvo kažkoks pašaukimas. Tai turbūt tikrai galioja ta taisyklė, kad kai pradeda tavęs klausinėti, ne? Bet matot, buvo biškai kitaip viskas. Aš dabar galvoju, kai prasidėjo man čempionatai, kai aš atradau tą savo mokytoją lyderį po 5 metų savo intensyvaus darbo, atradau būtent tą lyderį žmogų, tai Viktorija Klopotova, taip. Ir aš tiesiog ją patikėjau, man patiko, kaip jinai elgėsi, kaip jinai kalba, ką jinai kalba, man patiko jos priėjimas prie mokinių, man patiko jos švelnumas, kaip jinai paima modelio ranką, bet koks yra trumpas, bet tvirtas judesys, visada yra ramumas žmogaus viduje. Ir jinai visą laiką būdavo toks, nes nepamatysi pas ją energijos pliupsų, taip, tiesiog šaudo visame, tu tiesiog matai tokį žinai, sutikęs. Ir tu gali bet kada, bet ko paklausti, iš bet kurios pusės. Iš bet kurios, ar tai bus cheminė pusė, fizinė pusė, produkto sudėtinė dalis, tiesiog kas yra šviesa, viską, jinai viską tau ramiai ir gražiai išpasakos. Ir man visi tie dalykai, ir man tai atrodė, wow, jeigu tu nori būti mokytoja, tu turi būti mokslų daktarė. Vienu žingsniu vis laiką aukščiau už savo mokinius. Vis tiek tu turi, ne, būti tas toksai, neišvengiamai autoritetas. Tu turi būti tas filantropas, absoliutus. Tu turi mokėti viską, mokėti save pateikti, mokėti save susitvarkyti, mokėti atsakyti į klausimus, suprasti patį procesą, patį mechanizmą manikiūro, taip. O čia dar manikiūras, ten priauginimas, visi dar kitos skirtingos kategorijos, bet plus dar visas etiketas, ne, visi šitie dalykai. Ir kažkaip, ir aš kažkaip ir supratau, kad, turi būti, kaip jeigu mokytojas nori būti, tai turi būti toks. Ir mane šitai biški žlugdė. Aš negalėjau, kai visi sakė, kad tau, sako, reikia pačiai jau kažką daryti. Taip, jau sako. Čia kiek metų jau buvo praėję? Tai aš, kai ją atradau, buvo gal kokie 5, gal 7 metai to darbo. Ir aš paskui pas ją mokiausi non-stop.
Ką reiškia non-stop? Žinot, ką reiškia non-stop? Kad atsimenu, paskutinis momentas, tai buvo metai laiko, kas 2 mėnesius aš ėjau pas ją mokytis. Kas 2 mėnesius. Į tas pačias programas, į kažkokias kvalifikacijos dalykus. Plus prasidėjo čempionatai. Jis pamatė, sako, tu tokia esi stipri, sako, tu esi tokia greita, sako, taip greitai supranti. Ir aš buvau grinai jos mini kopija, kurin kažkada sako, Monikutė, sako, tu esi tokia šaunuolė, sako, tikrai eisi. Ir man dar žinai, kad tu taip nori, ne, ir tau dar pasako, kad sako, tu toli eisi. Ir tu toks galvoji, what? Tai žodžiu, ir tada prasidėjo čempionatai, aš pasiėmiau jos braižą, aš pasiėmiau jos technikas, aš pasiėmiau viską, ką jin galėjo duoti. Aš ėjau į visus mokymus, fiziką, chemiją, man viskas buvo įdomu. Aš tiek apkroviau savo galvą, aš galvoju, kad po truputuką, gal po tiek metų mano galva po biškį leidžiasi, nes buvo kaip balionas, žinot, tiek visko sudėti, aš galėjau atsakyti, nežinau, tiek dalykų. Ir kaip manai, po kiekvienų mokymų grįždavau iš po jos ir aš atrodo, darau viską tik taip, kaip man žmogus pasakė. Nėra trigerių iš šono kažkokių ten. Ir gavas, kad aš labai daug per tuos metus praėjau mokymų, tai kas 2 mėnesius yra tikrai labai daug. Viena diena kainavo 550 litų. Vieną dieną. Ir tada prasidėjo, žinot, kas mano salone, kuriam aš beje dirbau, pradėjau justi, kad mane kažkaip tampo, žinot, iš visų pusių, taip, kaip tau siuliukas, žinai, vis patempė ten, už batraišio paima, žinai, kažkas visi ją pačią. Ir aš taip galvoju, nu kas yra, ir aš vis matau, kad jau kolegos kažką, ir taip toliau, aišku, aš dar nepasakau visų ten niuansų, ką teko išgyventi, būtent ten dirbant, ten kolegų apkalbos kažkokie, ten susikurti pasaulėliai kažkokie draugystės. Bet tie kolegos nedarė nieko panašaus, ką tu, ne? Tu ten ryškiai įsiskyrei. Ne, aš turėjau vedlį, buvo mano kolegė viena, aš labai ją žavėjausi. Jis buvo mūsų grožio salone pati geriausia, pati stipriausia, manikiūro meistrė. Tikrai, neringa buvo wow. Ir jinai ir gražiai piešė, ir buvo meniška. Pas ją klientų buvo 3 mėnesiai į priekį. Įsivaizduojat, 3 mėnesiai į priekį surašyti. Ir wow, nepriimdavo naujų klientų, kainos pas ją buvo labai didelės. Aš tiesiog, man būdavo taip įdomu pasižiūrėti, ką jin ten padarė, nes, įsivaizduokit, aš sėdžiu ir laukiu klientų, ne? Ir aš matau, kad pas ją vis eina ir keičiasi, kas 2 valandas keičiasi klientas ir man ten tie dizaineriai, aš taip įdavau pro šalį ir nužiūrinėdavau. Arba, pavyzdžiui, kaip vaikai, žinot, kuriem labai įdomu, ką šneka ten virtuviai tėvai, tokie pasislėpę už kampo kažką, tai man lygiai taip pat buvo. Ir aš taip stoviu ir žiūriu, ką ten jinai daro. Ir aš tada atsimenu, vieną kartą paklausiau jos, sakau, kaip reikia padaryti tą, ir dabar galvoju, ten buvo kažkaip spalvų susiliejimas, nes mes tada darėm visokiausius dizainus. Ir čia dar nebuvo atradusi Viktorijos Klopoto, čia buvo anksčiau. Aš atsimenu, gal tik 2-3 metai buvo, kaip aš ten dirbu. Ir aš jos užklausiau, sakau, kaip padaryti tą techniškai, nu kaip tas spalvas sujungti ir taip toliau. Ir man tokį, sako, tai eik į mokymus ir tau viską pasakys. Man širdis plyšo šiaip, nes jautri buvau labai. Ir galvoju, tai gerai, eisiu į mokymus. Ir aš pradėjau. Tai ačiū jai už tai, kad jinai man tai pasakė. Nes tai man buvo į mano daržą įmestas didelis, nežinau, spiglys į lovą įmestas, taip. Aš taip stipriai sureagavau į visą šitą dalyką ir galvoju, gerai varysiu. Mane užaugino visi šitie dalykai, kas man gyvenime nutiko. Tokie, pavyzdžiui, čia kaip pasakė apie mokymus, ne, tai paskui aš atradau ten kitus mokytojus ir panašiai, ten prasidėjo visi čempionatai galiausiai, ne, tarkim, jeigu žiūrint su Viktorija Klopoto, aš ten tiek mokinausi, tiek visko, tiek įdėjau indėlio, nes mes dar prieš tai net neturėjome iš viso kur mokytis. Tai ir gavos tokia situacija, kad tada man pasiūlė sudalyvauti čempionate, sudalyvau čempionate ir tada jinai sako, tu gal norėtum, sako, mokyti. O kad norėtum, kad tada tais laikais, kad tu galėtum tapti mokytoju, tau reikėjo įstoti į tam tikrą asociaciją, turėjau susimokėti ten 200 litų. Nu, žodžiu, buvo labai daug visokių dalykų, man tai buvo didžiuliai pinigai. Ir
įstojo tą asociaciją. Tada man reikėjo laimėti čempionatus ir mūsų čempionatai buvo, ne tokie, kaip mes šią ką matom čempionatai. Taip, čia yra Neil Pro čempionatas, yra vienas didžiausių pasaulyje, taip, ir ten, kad tu sudalyvautum, žodžiu, labai buvo daug reikėjo įdėti įdirbio. Ir man pasiūlė jinai, sako, sudalyvauk čempionate, viską. Ir aš tada tapau jos prekinio ženklo Nobel instruktorė. Buvau sertifikuota Pipe formos instruktorė, taip pat ten buvo kiti mokymai. Tai ir kažkaip tai prasidėjo, bet aš gerokai seniau esu instruktorė, negu jūs dabar mane matot. Aš negalėjau pasakyti nei vieno žodžio atsistojus, nors prieš 2 žmonės. O tokia man buvo ne scenos, o aplamai toks buvo nepasitikėjimas savim. Man visi sakydavo, tu gerai varai, tau viskas afigienai gaunasi, tu žiauriai stipri esi, bet aš viduje tai tokia nesijaučiu. Taip, koks skirtumas, kad aš turiu tą gražų kažkokį tais pasitikinčios paveikslėlį, kuris viduje slepia visai kitą žmogų. Taip. O kaip perlipai save? Mokiausi to. Taip, aš mokiausi to. Gavosi taip, kad aš buvau jų instruktorė ir mano licenzija galioja, galvoju dabar, ar 2 metus. Ir aš nei vienų mokymų nepravedžiau. Man buvo antiek baisu. Ir mano gyvenime atsirado Viktorija Borovikova. Taip. Ir jinai matė tą visą situaciją, nes jinai organizuodavo visus mokymus, tos pirmosius, didžiosius mokymus. Taip, jinai tikrai atvežė labai nuostabius instruktorius, aš dėkinga jai esu už tai, nes jinai ir pastumėjo mane į kitus niuansus. Taip. Ir kažkaip pasiūlė man, sako, labai atsargiai, nes matė, kad aš esu kaip spigliukas. Toks, tikrai, aš dabar jau tokia, dar ir tai išlenda kažkokių niuansų, taip. Bet tada buvau ir pas mane buvo ir puikybės, ir tos arogancijos, visko buvo. Ta prasme, tu turi viską praeiti, tam, kad tu paskui būtum tas kaip tu nori, kad būti jo. Tai ir kažkaip gavosi, kad jinai pasiūlė. Nors sakau, jau pas mane visi čempionatai, jau Lietuva, jau tikrai jau meistrai žinojau, jau rinko Facebook'e mano darbus, dar su kolegom pasikalbėjom, sako, Monika, sako, tu buvai, sako, mano guru. Sako, žiūrėdavau, sako, aš jau, sako, išsisaugojusi, būdavau telefone tavo darytas nuotraukas nagų. Taip. Tai ir kažkaip pasiūlė ir įsivaizduojat, praėjau instruktoriaus mokymus ir tada mes buvom visos ta pirmoji, ta mūsų Viktorija Boro merginų grupė. Ir tada buvo taip, po mokymų visas atrodo užsimotyvavom ir tada mūsų buvo pirmasis susitikimas po 1,5 metų. Jo, po 1,5 metų. Ir gavosi tokia situacija, kad ir ten bus aptarimas, ką jūs nuveikėt per tos 1,5 metų, žinai. Ir mes visos susitinkam ir aš suprantu, kad aš einu su tuščiu lapu. Aš neturiu nieko užsirašiusi. Ta prasme, ką aš nuveikiu per 1,5 metų. Jūs gavot kažkokias užduotis, kur turėjote atlikti? Nebuvo tai kažkokios konkrečios užduotis, bet tiesiog susitikimas Viktorija Boro instruktorių, visos komandos, žinai. Ir tada bendras aptarimas ir buvo nauji kiti mokymai. Ir įsivaizduokit, mes taip sėdim ir visos, žodžiu, visos dalinasi. Mano kolegė buvo Dovilė Matane, tai lygiai taip pat Dovilė dalinasi, ką jinai padarė per tą pusmetį. Čia parašė programą, čia susistigavo tą ir aną, nes mes, kai buvo Viktorija Boro instruktorių priėmimas, taip pat buvo, mes turėjom rašytis programas ir toliau, bet pradėti jas po truputuką įgyvendinti. Ir per 1,5 metų mano kelios kolegės tai ir padarė, kažkas išsinuomavo patalpas, kažkas paleido jau į pardavimą savo pirmosius mokymus ir panašiai, o aš nieko. Ir man čia vėl toks per veidą. Nu, žinokit, man tada gavos taip, kad aš visai neužilgo, tada pradėjau, kaip atsirado mano mokymo centras, pirmasis, taip, jau čia nušokant, jau taip tarp metų visų šitų, taip, tad lygiai taip pat, kaip aš ėjau į savo tą grožio saloną, kaip atėjau ir visai, kad prieš tai galvodavau, kad čia yra mano svajonių darbo vieta, tai lygiai taip pat aš kažkaip eidavau visai papietauti į vieną kavinę ir ten eidavau pro šalį, buvo toks pastatas. Ir aš taip kažkaip vis praeinu pro tą vietą ir, kas čia per tas pastatas? O matot, kam esmė, kad aš jau ieškojau patalpų. At kadangi gyvenau Šiaulių centre, aš tokia biški, irgi nosis riesta buvo, taip, tai man norėjosi kad būtų tik tais toj lokacijoje. O ta lokacija pati brangiausia, pati mažiausia, tenai gauti
Tu prasme, čia net nežinau, čia turi kokius pinigus uždirbti. Ir aš visai tau ten Reikėjo toks, turėti blatą. Jo, reikėjo blatą turėti. Ir aš taip eidavau pro šalį ir atrodo, kiekvieną kartą užėdama į tą kavinę, vis pasakau, nu, bet kas čia per pastatas? Visai norėčiau, aš štai šitoj vietoj, šitam pastate. Ir jūs įsivaizduokit, nepraėjo, nežinau, gal nei pusę metų turbūt. Ateina pas mane, aš jau nepriėmiau daug metų naujų klientų. Ir ateina pas mane viena nauja klientė, dėl to, kadangi man parašo tą pačią, ten gal 10 minučių prieš, parašo mano klientė, kad aš nebegaliu pas tave ateiti. Sorry, ten kažkas nu žinot, kaip būna. Ir aš, nu okei. Nu ir žodžiu, ir aš padedu ragelį ir man už kokių 5 minučių man skambina nežinomas numeris. Nu, ta prasme, matau, kad pakeliu ragelį. Labą dieną. Monika, gal jūs netyčia galėtumėt priimti mane manikiūrui? Paprastam manikiūrui. Tiesiog padaryti. Aš taip jau ten pripratusi, ten tų klientų neimti metais. Ir aš taip, ateikit. Ir ką jūs galvojat? Taip. Ir ateina pas mane šita moteris. Mes kažkaip labai fainiai kažkaip susibendravom. Ir jinai kažkaip sako, kaip faina, kad tu mane čia priėmė. Sako, įsivaizduoju, ėjau pasižiūrėti tokių fainų patalpų. Galvoju, blemba, ieškau, sako, patalpų, jinai yra pedikiūro meistrė, sako, ieškau tokių patalpų ir sako, nu va dabar įkrito, sako, skelbimas, sako, tokioj vietoj, bet man jos biški yra per didelės. Nu, blemba, ten sako, gal ventiliacija kažkas nelabai, sako, reikia ten biški persidaryti ir sako, nu man jos biški per brangios, gal tu norėtum kartu? Aš taip, ką, kokios patalpos, aš labai pasimedžiau iš tikrųjų. Bet, sakau, kurioje čia vietoje, nu ten toks pastatas yra, ten tokia kavinė šalia yra, ten toks pastatas, žodžiu, tenai yra. Apie tai, apie kur tu, žodžiu, praeidavai. Aš taip, what? Ir tai sakau, nu, nežinau, sako, nes man tai tikrai, sako, aš viena nepatempsiu tokių didelių ir taip toliau. Sako, bet, žinai, aš tu, sako, duosiu numerį, tu pasiskambink. Ir aš pasiskambinau. Ir ten buvo tavo būsimoji akademijos vieta, ne? Taip. Ir čia buvo mano akademijos vieta. Ir aš toks galvoju, wow. Prasme, kai skaitai knygas, kai visi sako, turėk svajonių, aš nesupratau, apie ką čia yra. Čia pasirodo apie tą. Kai tu ateini ir tau atrodo kažkas viduje, tiesiog, nu, ta prasme, eiti į kavinę, kiekvieną kartą pavalgyti ir tave tiesiog suka veidą pažiūrėti į tą vietą. Ir galvoju, nu, vat, norėčiau, šiaip strategiškai čia labai fana, bet kažkoks senas pastatas, o jį visą atremontavo. O tai iš principo ta svajonė gimė tada tam susitikime su boro instruktoriais? Jo. Kai tu savo išsikėlė, kad tu dabar tą tuščią lapą nori užpildyti, ne? Man žinai, kaip buvo, kai, nu, vis tiek buvo tas dalykas, kad jo, dabar eisime mokyti, turiu ko pasidalinti. Tikrai turiu ko pasidalinti, nes ir Viktorija Borovikova, kai sakė, sako, tu turi, Monika, ką, tau sako, atėjo laikas jau dalintis, tu turi dalintis. Sako, tu nebegali laikyti tų dalykų viduje, nes tu tiesiog išprotėsi. Tai čia ir smagu yra tai, kad tu paskui gali, aš išsidalinu tas emocijas, visus tuos ir tada vėl ramu man, žinai. Bet kai tu viską laikai, tas žinias, toks kaip esi, kaip tas senis gnyda, žinai, visko prisikaupęs, žinai, ir atėjęs laikas, toks pašaukimas kažkoks. Tai ir gavosi, kad tada aš pasiėmiau tas patalpas ir jau sekantį kartą, kai mes visos susitikom, aš irgi turėjau ką jau parodyti. Tu jau buvai praktikuojanti instruktorė. Praktikuojanti? Jau tose patalpose, ta prasme, tu jau vedai, dar ne? Ne. Dirbai tik tai kaip meistras? Aš jau, matai, man jau kuo pasidalinti, tai ir aš ir gavosi, kad aš neatsidariau savo grožio saloną. Tai buvo patalpa, kur galėsiu vesti mokymus. Tai jau buvo pirmasis žingsnis. Jeigu tu nori, kad tau tos patalpos į tavęs į minusą neneštų, tai tu privalėsi vesti mokymus. Tiesiog, tu privalėsi vesti mokymus. Nes aš atsimenu, dar su Viktorija kalbėjom ir sakau, va, Viktorija, suradau tas patalpas ir taip toliau, sakau, kaip čia man daryti, ar aš čia patempsiu, nes man visą laiką būdavo viduj, kad aš nepatempsiu, kad aš kažko nepadarysiu ir kad čia pas mane niekas neis ir taip toliau. Taip, man pirmieji gal, nežinau, pusę metų gal ir buvo tokie tuštesni. Bet čia kaip ir žmonės, kurie baigia mokymus, jie galvoja, kad jie neturės klientų, nes tu nežinai, kaip bus. Tu nežinai, kas bus, kaip tu atidarysi tas duris, bet kaip baisu tas duris atidaryta, ne? Čia bet kurią sritį paimant. O prisimeni savo pirmosius mokymus, gal kažkokie skirtiniai? Taip. Tai aš dariau, būtent mano pirmoji mokinė buvo beje individualūs mokymai.
Tai buvo pirmoji. Ar ta meistrė dirba vis dar? Taip. Okay. Rugiliai linkėjimai. Aš matau, dėl ko atsimenu. Pirmas dalykas dėl to, nes aš net pasidariau sertifikatą jai ir sertifikatą savo. Ir aš turiu savo pasidėjusi tokį, kaip atminimą, žinai. Tai ir atsimenu juos. O po to buvo, sekantys mokymai buvo 2 mergaitės, paskui pradėjo vis daugėti jų ir taip toliau. Bet aš kaip mokytojas keičiausi. Tai mano pirmieji keli metai tikrai buvo visai netokie, kokie yra dabar. Nes tu, kai pradedi dėstytojauti, tu nori, kad tavo mokinys būtų toks pat kaip tu. Bet dabar iš karto. Tiesiog. Čia kaip dietos laikytis. Iš karto -5 kg, žinai. Bet taip nesigauna. Tai mokytojai taip pat tobulėja. Ir lygiai taip pat aš tobulėjau su savo tais mokiniais. Taip, aš išmokau daug dalykų. Kantrybės. Suprasti, kad viskas eina kitaip. Aš galiu mokyti labai daug, bet visada atsižvelgiu į tai, koks yra mano mokinys pats. Ko jam reikia. Ar jam reikia tų pačių, nes jie tai galvoja, kad jam reikia pačių šustriausių technikų ir pačių, bet aš iš karto supratau, tu nepaneši šitiek informacijos. Tau bus tiesiog per sunku. Čia kaip tu gali duoti žmogui 5 kg akmenį ir gali duoti 50. Tai mes turim būti užaugę iki tam tikrų dalykų. Tai kažkaip taip ir gavosi. Tai ir įsivažiavau po truputį. O yra kažkoks dalykas, ką savo mokiniams akcentuoji be technikos, kažkas iš žmogiškos pusės? Labai. Koks būtų pagrindinis, pavyzdžiui? Tas būtų mano turbūt ir yra gal tas išskirtinumas, ne, kad kai tiek daug praėjai visokių nesėkmių, kaip čia dabar pasakyti, kad kai tiek daug pamačiau visko, reikia nepamiršti ir aplimai savęs, suprasti, ko tu nori, ne? Ko tu nori pats viduje, savęs paklausti. Mes labai dažnai tapatiname su kitais, bet nesuprantam, kad mes net nenorim būti juo, ne? Pavyzdžiui, kai mano pirmoji mokytoja, ta kur buvo, ne, Viktorija Klopotova, tai aš tapatinusi su ja, aš ir norėjau būti ją. Ir aš net kažkur viduje galvoju, kad aš ir tapau ją. Kažkur viduje man yra tas dalykas. Tai ką norėčiau gal, kad ką mokiniai turbūt ir pajaučia, kad aš labai einu per tą dalyką, kad žiūrėkit, ką jūs norit viduje. Čia kaip pas mane ateina mokiniai ir sako, aš, Monika, noriu viską suprasti. Aš noriu viską suprasti. Aš noriu suprasti visas cheminės sudėtis. Aš noriu žiūrėti tos visus buteliukus. Aš noriu viso to. Aš noriu. Sakau, žiūrėkit. Kam? Kodėl? Ar sakau, tu nebeturi ką kito gyvenime veikti? Taip? Visą laiką pagalvok, ar tu nori nešti tą naštą, realiai, visą šitą dalyką savo. Ar tau to reikia? Jeigu tai yra tavo tikslas, nes tu nori būti mokytoja, nes tu nori dalintis informaciją, nori žinoti tos dalykus, tada jo, suprantu. Bet jeigu tau to nereikia, tada kam tau tai reikia? Ir tada jis sako, ši blemba, jo, jaučiu, kad tikrai. Sakau, tau kaip manikiūro meistrai, atliekančiai tiesiog paprastai manikiūrą su geliniu lakavimu, kur ten tikrai yra, kur tobulėti, kur ten žiūrėti. Aš labai gerbiu tuos, kurie tai daro ir supranta ir panašiai. Bet po šitiek metų suprantu, kad šitos informacijos, tą visą informaciją, tą chemiją, fiziką, kurią aš mokiausi, aš likau tik tais kokia, gal nežinau, nagų filantropė, bet niekam to nereikėjo. Nepritaikiau aš niekur. Nepritaikiau tos informacijos. O žinai, Monika, jeigu reikėtų save kažkaip išskirti, žinai, kaip tu manai, kuo tu išsiskiri iš kitų instruktorių? Bet kodėl tave mokiniai pasirenka būtent tave, o ne kitur nueina? Vis tiek, žinai, pagalvoji kartais. Ne tai, kad, žinai, tu geresnė ar blogesnė, bet tavo išskirtinumai. Reiklumas. Yra faina, žinot, aš galiu pajokauti. Aš galiu apkabinti, galiu kartu paverkti, galiu padėti, galiu išspręsti problemas ir taip toliau. Galiu būti labai faina, bet kas liečia mokymasi, aš esu reikli. Aš išmokinu žmonės. Aš tikrai dabar aš galvoju, kad čia turbūt ir buvo mano pašaukimas – dalintis. Tai turbūt reikėjo man visų šitų patirčių, kaip Nerija, tu sakei, ar tu kažką pakeistum, ne? Nieko negalėčiau pakeisti, nors ir buvo labai skaudžių dalykų. Taip, nieko aš nekeiščiau.
Man reikėjo būti ten ir visą šitą dalyką išjausti, patirti, kad galėčiau po to per savo kūną perfiltruoti ir po to pasakoti savo mokiniam. Bet žinot, kaip irgi atrodo viskas keičiasi. Nu, kai kurios dalykus turi žmonės pajausti patys. Tu negali apstatyti jį pagalvėmi ir tada eik. Taip, jis turi pats pajusti kai kurios dalykus, taip, jis turi pats išgyventi, tai tada suprasti, kad va, čia taip darytis kažkokias tai vidinės išvadas, ne? Tai tada kažkaip taip ir bus. O taip, kažkaip taip. O Monika, o kaip su konkurencija? Ar savo srityje jauti konkurenciją? Ar turi su kuo konkuruoti? Ar jauti, kad kažkas su tavim konkuruoja? Jaučiu, kad pradedu po truputį just. Niekada nejutau šito dalyko, ypatingai dar kai buvau meistrė, gal pačiu pradžiai tik kai atėjau į tą saloną, tenai labai jutasi, labai viskas įtempta. Bet dabar kaip mokytoja, tai va šiek tiek jaučiu dalykus, kad kažkas vis kažkur kažką, aš matau, turiu tą dalyką labai pastabėsiu žiauriai ir vat užmatau vis kažką, tai vis kažkokius dalykus. Ir vat man tokie, vat aš nenoriu vardinti kažko konkrečiai, bet jo jaučiasi. Aš dar kaip tik mokinėjom atpasakoju, sakau, merginą, sakau, kas jums, sakau, kaip meistriam, jums numuša kainas. Kodėl jūs negalite pakelti kainą? Vat vakar kalbėjom su mokinėjom, taip. Ir sako, tai sako tos, kurios namuose dirba. Sakau, kaip galvojat, kas mums instruktoriam numuša kainas? Ir taip jos, tai jūs patys pasidarot, kaip ir, bet sakau, gerai, bet sakau, kas jas numuša, tas kainas. Tai vat kiti mokytojai, kurie vat irgi ten ateina ir bando kažką, tai bando, matot kaip daro dabar šiai akimirkai vat rinkoje. Tave bando supurvinti ir save išsikelti. Taip. Ir kažkaip labai tai skamba neskaniai ir negražiai ir panašiai, vat aš tuos dalykus matau. Gal ne visada į savo pusę, į kitų pusę. Taip. Ir va čia gaunasi, kad tu kažką vat to žmogaus netgi privalumą padarai trūkumu ir save išsikeli šitoje vietoje, nes man buvo vienas toks atvejis, kai pamačiau, kai man atrodo privalumą padarė trūkumu ir kažką pakalbėjo ir aš iš karto tuk sugaudžiu ir galvoju, nefainiai, žiauriai nefainiai. Ir nes, žinot, kodėl nefainiai? Nes tu pradedi galvoti, gal tada žmonėm nereikia to? Gal jiem nereikia tavo to reiklumo, gal jiem nereikia tavo to detalumo, gal aš tikrai... Bet žinai, čia tau irgi proga truputėlį į save pasigilint ir tugi po to vis tiek sužinai, tą atsakymą, tugi širdį vis tiek žinai, kad eini teisingų kelių. Kiekvienas turimgi savo tą, kaip jūs klausėte apie išskirtinumą, ne? Tai mano tas detalumas, visi tie dalykai, kad aš labai moku perteikti žinias, nes aš, kaip ir minėjau, aš išjaučiu dalykus, parodau su visų kūnu ir žmogus tada, va čia kaip reikėjo. Jeigu tu šitą atsisakysi, tu būsi ne Monika ir ant galo, tu vis tiek mesi viską, nes tu nebenorėsi, kam tada tau to keliu eiti. Aš tiesiog labai rimtai žiūriu į savo darbą. Gali atrodyti, kad jo, ten Monika suspaudusi lūpas, ten susitempusi, ten visa tokia, žinai, susikaužti. Man tiesiog labai rūpi, kad aš gerai atlikčiau savo darbą. Aš noriu, kad tas žmogus suprastų. Perfekcionistas. Nežinau, šiaip niekada savęs tokia nelaikiau, bet visi sako, taip žiūrėdami iš šono, nes turbūt jie yra kitokie ir jie galvoja, o man čia tiesiog mano natūralus būdas toks tiesiog. Tai Monika, visa šita sėkmė tikrai turėjo 2 medalio pusės tikriausiai ir ar teko kažkada susidurti su perdegimu, tai kaip jie atpažinai ir kaip savo padėjai? Manau, kad taip, per 20 metų, taip, tas perdegimas natūralu, kad jisai buvo, nes tada buvo tikrai labai didelis perfekcionizmas. Mano darbas tapo mano gyvenimu. Aš nebeįsivaizdavau, kas esu aš, man atrodo, kad esu tik tais, aš labai turiu perdėtą atsakomybės jausmą. Taip, tai yra iš psichologiškos pusės pasigilinus, ten tikrai yra dalykai atėję iš labai jaunos vaikystės, ten visų šitų dalykų. Ir aš tikrai turiu tą perdėtą atsakomybę ir man labai buvo svarbu, kad mano visos klientės būtų happy. Visada. Tai reiškia, pas mane nebuvo jokių ribų. Aš dirbau ir dabar kaip pasiklausau realiai, kad žmonės sako 5-6 klientai, that's okay. Čia sako per dieną. Galvoju, Jesus, kad aš būčiau taip žinojusi, kad galima šitaip dirbti. Pas mane būdavo 10-12 klientų.
Taip, dirbdavau nesvietiškai, nes pradžioje dirbau mažai, pradžioje pati pradžia buvo, o po to prasidėjo taip, nuo pirmadienio iki šeštadienio. Ir tai buvo labai ilgos valandos, tik sekmadienis būdavo laisvas. Ir aš pirmuosius 6 metus aš neatostogavau. Mano atostogas buvo mokymai. Ir man buvo kas faina, nes aš jusdavausi kalta, jeigu pasakau, kad aš einu atostogauti. Bet kai pasakydavau, kad einu į mokymus savo būtent klientams, jie kažkaip, jo. Nes jie galvodavo, kad čia dėl jų, žinai, šitas. Atrodo, išeiti atostogų sunku, bet išeiti darbo reikalų, tai taip, toks viskas lengva. Man darbas, viskas, tiesiog. Tai va čia ir gavosi, kad žinoma visą tai privedė prie labai labai didelio perdegimo, labai didelio. Čia buvo mano tas etapas, kurio net nenorėčiau atsiminti, nes aš tapau grubi, aš tapau nepatenkinta, aš pradėjau kaltinti visus. Ir visa tai buvo iki vieno momento, kai gavau iš savo vienos klientės žinutę. Atsimenu šitą. Taip, aš niekada nepamiršiu šitos žinutės. Tai buvo labai graži, labai ilga, pradžiai man nesuprantama, tik paskui aš supratau, kas čia buvo ir apie ką, nes pradžiai mano ego, nuovargis, visi šitie vidiniai demonai, jie nesuprato, tau net neleido suprasti, apie ką čia viskas yra. Tai kai gavau tą žinutę, kurioje buvo parašyta, Monika, tu esi nuostabi meistrė, tu padarai pačius gražiausius nagus, kokius esu mačiusi, jie yra tvirti, ploni, žodžiu, viskas taip. Bet aš pas tave nebesilankysiu, ne dėl to, kad tu kažkokia bloga, o dėl to, nes pavargau, kad ateinu pas tave susitvarkyti nagų ir turiu jaustis kalta, kad tu mane priėmei po darbo, nes sako, tu tiek skundėsi, tau visada viskas yra blogai, visada, nes normalu, aš ten tiek visko prikaupiau, viso to negatyvo ir panašiai, ir aš pradėjau spjaudyti, tiesiog aš buvau pilnas maišas, spiglių, ir aš vis normalu, kad vis išspjaunu kažką. Ir aš pradžioje, kai perskaičiau, oi, aš įsivaizduokit, kaip aš tada sureagavau visą tai. Pradėjau tada visom klientėm pasakotis, taigi čia, kaip čia dabar galėjo visos, jo, Monika, tai tu čia kaip tau galėjo tai parašyti, nes visi irgi turbūt, visigi matė tą patį, bet kažkaip taip. Ir aš paskui supratau, kad man tai realiai trukdo gyvenime. Tai va, tiesiog yra blogai. Ir aš atsimenu, išvažiavau pirmųjų atostogų po 6 metų ir aš negaliu atsipalaiduoti. Aš gyvenu darbus, sėdžiu žinutėse, žiūriu nuotraukas, tiesiog. Nes jei atrodo paleisi darbą, tai viskas, visi tave užmirš. Tau visada kažkas atrodo. Čia yra žiauriai blogai, reikia išsipurtyti šitą nesąmoningą mintį. Taip. Ir žinai, man kartais atrodo, kad toks įsižeidimas įgaunasi, nes aš juk viską darau dėl jūsų, ne? Aš dėl jūsų mokausi, aš dėl jūsų stengiuosi. Ir dabar atėjo čia tokie pasakė, nors po to puft. Taip. Ir įsivaizduokit, ir viena mano klientė atėjo. Ir sako, žinai ką, varau tokį masažą. Čia tai buvo mano pati pradžia eiti jau to kažkokio savęs rūpinimosi link, kai buvau jau tam dugnelyje, kur buvo, wow, tikrai karūna buvo didžiulė, čia pas manegi tiek klientų, čia taigi aš tokius brangiausias Šiauliuose esu ir taip toliau ir panašiai, tai ir štai. Pasiūlo tavo karūną. Jo, ir čia dabar taip. Ir mano klientė sako, varau tokį masažą. Sakau, pasakau. Tokia moteris, sako, jinai Indijoje, sako, gyvena. Sako, ir jinai kas 9 mėnesius grįžta į Lietuvą. Ir jin sako, tu ateini pas ją masažą daryti. Jin tiesiog, sako, šneka, tau daro masažą, sako, šneka apie tave, nes jin tave jaučia. Bet sako, žinok, jinai antiek, sako, nuskaito tave, kai tu, sako, ateisi, pamatysi ją, kaip jinai atrodo. Ir sako, tau reikės nusirengti tenai. Ir tai jinai išeis, o paskui grįž, jinai gali net pasakyti apie tave, sako, kaip tu, sako, batus pasidėjai kurią pusę. Aš užfiksavau šito savo klientės žodžius. Ir aš ateinu į tą saloną ir aš įsivaizduokit, pirmas mano toks įdomus jausmas labai. Aš sėdžiu ant sofkutės ir laukiu. Ir matau, kad mano laikas jau praėjo, aš taigi control freakas, čia mano
be minutės dar nieks čia manęs nieko nepriėmė ir taip toliau čia sėdžiu laukiu, nes mangi klientė bus už 2 valandų. Žodžiu, žiūriu, po mano laiko ten gal 10 minučių praėjo, dar niekas netėjo, aš jau čia klausiu, čia viskas yra gerai ir taip toliau sako, jo, sako, tai žinokit, Irina ateis pas jumis, čia viskas bus gerai. Mano... Čia tavo testo pradžia buvo, ne? Taip. Ir žodžiu, ir aš taip atsimenu, kad toks man vidinis jausmas, taip pasuku galvo, ten durys ir matosi, ten tamsu, koridorius tiesiog. Ir aš matau, kažkoks įeina šviesus žmogus, bet tai ne plaukų spalva, ne veido oda. Tiesiog tu matai, kad čia kažkas labai gero atėjo. Ir žodžiu, ir jinai atėjo, jinai labą dieną Monika, ta šypsena tokia plati ir aš taip žiūriu, wow, galvoju, kažką čia aš sutikau, ką čia sutikau savo gyvenime. Ir jinai mane nusiveda į kabinetą, sako, tu čia nusirenk. Ir sako, aš ateisiu už 5 minučių. Tai aišku, nusirengiau, susilankščiau viską, batukai sudėti šalia, koinytės viskas. Tarasi, jau tokia tobula sėdžiu, vienu žodžiu. Ir jinai atėjo ir pradėjo daryti man masažą. Ir man jinai pradėjo daryti tą masažą, pradėjo kalbėti, sako, ar tu žinai, sako, už ką mes turime būti gyvenime labiausiai dėkingi. Ir man taip, kaip pradėjau verkti. Ir tokį išnešiau į tą kosmosą. Ir ką, ir prasidėjo darbas su ja. O ką jinai pasakė už gyvybę? Jinai buvo čia, kad mamai turėjo būti. Taip. Aš tada neturėjau tokio dar ryšio susikaupusi, man buvo viskas darbas, aš buvau žiauriai atšiauri, labai buvau pikta, buvo labai daug buvo visko. To tikrai. Ir tada jinai pradėjo kalbėti ir aš tada jai papasakojau, sakau, galit, man padėti. Ne, ten po pusės metų terapijų, ne pusės metų, ten buvo tik 3 mėnesius, nuo kiek aš ten praėjau, sakau, jūs galit man padėti, sakau, kažkaip, kad aš galėčiau atlaikyti visus klientus, kad aš galėčiau pailsėti nuo jų, kažkaip tai, nes aš sakau, nebegaliu, mano buvo, žinokit, tie 6 metai be atostogų, ne, visas tas, esu tam tokiam santykiai pas mane buvo taip pat pašlyje, aš daug metų draugavau su vienu žmogum. Ir taip gavosi, kad, sakau, padėkit man, prašau, labai prašau jūs. Ir jis sako, gerai. Sako, šiaip tai aš tave matau, kad tu viską žinai, tik tai tu nieko nedarai. Ir jinai man davė tam tikrus tokius labai lengvus pratimus, kaip galėčiau savo padėti išeiti iš to perdegimo. Aš tada nesupratau, ką man tai yra perdegimas. Nes kai tau, tarkim, pasako, eik atostogauti, ta prasme, tu atostogų metu irgi sėdi ir visas tiesiog kalatojasi, nes va čia tokie dalykai vyksta. Ir dar klausimas, ką tu per tas atostogas veikia, žinai, tu gal išeini iš darbo, bet darbas iš tavęs neišeina. Taip. Bet taip pat ir davė man tokius įrankius, kaip reikia atsikratyti žmonių tos neigiamos energijos, nes kokia buvau pati, tokius žmonės tada pati prikviesdavau. Taip, tai pirmieji metai taip, visi pliotkina, apkalbinėja, pasakojasi, tas anas, tokie pas mane ir buvo klientai. Aš tokie, ką pasiemu, tą išspjoviau. Tu viską mokiniesi, viską per savo patirtį, kad taip, tu turi būti su savo klientu, tu turi būti 60-70% tyli, 40% kalba tavo klientus. Ta prasme, tai realiai... Tu neužimi pats eterio didžiojo, taip, tavo eterį užima klientas kalbėdamas, taip tu save apsaugai, va tą ir man pasakė mano būtent ir ta Irina masažo meistrė, ne, tai va įsivaizduokit. Ir po to prasidėjo kažkokie tokie maži dalykai, nes aš nebegalėdavau miegoti, matot, kad aš ant tiek buvau perdegus, aš nebegalėdavau užmigti. Keliuosi 6 ryto, kad išeiti 7, o einu miegoti 2. Matot, aš dar ir makiažus kažkada dariau. Žodžiu, oi, ten buvo ir pas mane, ir aš makiažė buvau stipri, ir naguose buvau stipri. Makiažus darai nuo 4 ryto, o nagus tvarkai iki 2 nakties. Ir tau, kai gavosi tas lūžis, kai aš tiesiog tą pačią dieną buvo mokymai ir makiažo, kur aš norėjau, ir nagų, kur norėjau. Ir aš tada turėjau pasirinkti. Ir aš pasirinkau nagus. Bet čia kita istorija, ne? Žinai, tokia, dabar tavęs klausau ir galvoju, o darai, jeigu taip savo nuoširdžiai pasakius, ar norėjai kažką įrodyti kažkam? Nu, žinai, įrodyti pasauliui, kad aš gera, aš gabi, aš geriausia. Tai ne? Čia šitas daveda. Tėvam. Nes tu pastoviai esi nepakankamas. Aš dar galiu geriau, dar. Tai taip, čiagi yra tokie paslėpti gilesni dalykai, bet tu tos dalykus supranti, kai esi jau daug ką praėjęs, daug prasimokęs, psichoterapijos, ne, kažkokie dalykai, knygos ir panašiai.
Tai vat kai praeini, tada pradedi žiūrėti, vat, dėl ko jos klausimas buvo toks, kaip jūs galvojate, ne? Nu, kodėl jos klausimas buvo, už ką mes turime būti gyvenime dėkingi. Ir kai tą dalyką paklausė, aš tiesiog paleidau visas emocijas. Jis nieko nepasakė kažko, tai ne tik paklausė. Bet atsakymas atėjo. Tai taip, ir tu pradedi galvoti, matyti, daryti, gilintis, kas čia, kaip čia, kur čia, ką čia yra. Taip. O šiandien, pavyzdžiui, vat, tavo, nežinau, gal net ir patarimas kitiem meistram būtų, ką darai, kad atsipalaiduotum ir kad tavo gyvenimas nebūtų vien tik apie darbą. Nu, kaip balansą, vat, kaip tu išlaikai sportas, kelionės, susitikimai su draugais, kas yra tavo receptas? Kaip pasakyti, kai buvo COVID-as, nu, tai turbūt kas mane stebi iš anksčiau, tai žino tą visą istoriją, kad aš išvažiavau tada į Meksiką, ne? Nu, tai viskas ok, ten išvažiavau 2 savaitėm, galiausiai likau ten pusę metų. Paleidau viską, palikau mokinius, palikau mokymo centrą, palikau butą, nuomai, ta prasme viskas va taip. Tiesiog turėjau tokį gyvenimą. Ir aš pasilikau tenai. Ir ten man buvo taip sunku, nuoširdžiai, 2 savaitės, mėnuo gal dar ok. Bet gyventi be nagų, kur tu tiek metų, 15 metų būni tame ir dabar išeiti, man buvo taip sunku, bet po to, kai praėjo tas visas sunkumas, dėl ko sunku? Dėl to, kadangi tu esi įsipareigojęs, pripratęs, kad tau visiems tavęs reikia. Tu savęs be nagų jau čia nebeįsivaizduoji, žinai. Tavęs visada visiems reikia. O kai praėjo 2 mėnesiai, praėjo 4 mėnesiai, tavęs niekam nebereikia. Ir tu jautiesi toks, tai ką aš esu tik nagai ir tokia tuščia. Tiesiog nieko nebėra. Ir tada pradėjau galvoti, tai o kas toliau? Tai jo, aš grįšiu namo, ne, ten po to laiko, kaip ir viskas sakai, bet tada turėjau išmokti gyventi lėtai. Man tai buvo pati didžiausia, Dieve, dovana, kokia tik tai galėjo man būti. Aš tada tiek daug visko supratau, kad nereikia čia niekur lėkti, draskytis, tiesiog reikia labiau mylėti save. Tai va, jeigu tau atsakant į klausimą, ką turi daryti, ne, tai neužtenka ne tai pasakyti mylėk save. Tiesiog ta priežiūra tokia, tas jauti, kad žmogus atėjo su bloga energija, o mes tikrai jaučiam, moteris su metais vis labiau intuicija mūsų aštrėja, mes jau jaučiam, kad va, šitas žmogus man paliko kažkokių tai negerų dalykų. Tai aš prieš tai sakiau apie Iriną, kad man davė kelis būtent tokius mažus pratimus, ką aš turėčiau daryti. Įsivaizduokit, mes kiekvienas galim tą pratimą atlikti, su kiekvienu žmogumi, pabuvę nemalonioje situacijoje, o, pavyzdžiui, jauti, kad pasiėmė per daug iš jo, ką nori išleisti. Ir man jis sako, tai yra pirmiausia, sako, duosiu tau kelis pratimus, ką daryti, kad išeitum iš perdegimo. Pirmas dalykas, kiekvieną vakarą grįžti ir su kontrastiniu dušu praeini per savo kūną. Šalta, karšta, šalta, karšta, šalta, karšta. Duok, sako, savo kūnui va taip atsipalaiduoti. Pirmas etapas. Antras dalykas, sako, po kiekvieno kliento, tai mes suprantam, turim nuspauti rankas, ne? Bet sako, turime išleisti energiją, kurią pasiėmėm tiesiogiai per kliento rankas. Tai reiškia, pasimk, kai klientai išėjo, kai niekas tavęs nemato, ką tu darai, jeigu galvojat, nes man tai buvo, kai pirmą kartą tai dariau, galvoju, biškai gėda, bet manęsgi niekas nemato. Ir aš pasiėmiau, sako, atsistok prie kriauklės, va taip, padaryk va tokį piltuvėlį, va tokį va per čia va. Ir praleisk, sako, čia vandenį. Ir sako, sakyk, va, viso gero. O toks buvo antras dalykas. Ir trečias dalykas buvo, ašgi negalėjau užmigti. Ne? Bet negalėdavau užmigti dėl to nuovargio. Ir jis sako, tu mintyse, pašnekėk, sako, su savo vidum, angelais, vidum, kaip tu nori, taip sakyk, su savo ego jį nuramink ir panašiai. Bet sako, tiesiog pašnekėk, kad aš dabar labai noriu užmigti. Žinokit, jūs neįsivaizduojat, kaip tokie 3 pratimai, realiai, kaip atrodo, kokia didelė nesąmonė, bet ta nesąmonė man šitai padėjo kažkaip apsivalyti, o taip, tada darau. Kai aš jaučiu, kad yra kažkas man negatyvaus, ne, tiesiog, ar, pavyzdžiui, iš pamokymo, ne, man reikia save biškai susireguliuoti. Niekas mūsų nemato, kai mes dar liekam tokius dalykus, mes galim apsimesti, ko mes norime, tiesiog taip yra. Ir turim kažkaip save susibalansuoti. Taip. Tai vat,
Mano receptai yra va štai šitie pratimai, pašnekėti su savo vidum, paklausti, ko aš iš tikrųjų noriu, ko aš iš vidurių noriu, ne mano ego ko nori, nes mano ego nori Porsche, ne, ten ir dar kažkokių tai dalykų, grožio salonų per 15 aukštų, ten centre, kad viskas matytųsi, kad būtų parašyta labai, ne, ne to iš tikrųjų nori, va, ko nori ta vidinė Monika, ko jinai nori, o dažniausiai, man žinot, koks atsakymas yra, Monika nori būti pušinė ir suptis. Aš noriu tiesiog va taip, čia yra mano atsipalaidavimas. Dažnai sakau. Taip, tiesiog noriu suptis, va taip, noriu suptis. Arba tiesiog atsipalaidavimas, ne, aš dabar buvau pas Šiauliuose, kaip tik pastėti sodė, atsigulti tiesiog ant žemės. Žmonės buvom sukurti būti gamtoj, ne miestuose. Aš dabar žiūrėjau podcastą, kaip tik, kokia man buvo vienas psichologas, kaip tik kažkuris kalbėjo apie tai, sako, mes sukurti būti, gyventi ne mieste, kur yra ten monolitiniai pastatai ir ten greitis panašiai, o būti gamtoje, todėl turėdami galimybę ir būkite ten, grąžinkit save į šitą. Tai vat man tokie maži dalykai ir padeda, man nereikia, nežinau, ten masažų 15 valandų, baseinų, kokteilių, kažko tai tokių, man reikia ko įsižeminimo. Tai man reikia įsižeminimo. Tai vat reikia atsikratyti tos kažkokios neigiamos energijos, einu darausi savo pratimus su vandeniu, ne? Viduje klausiu savyje. Labai geras, labai geras. Nes žinai, kas yra? Tu kai darai, čia yra kitas niuansas, tu kai darai šitą pratimą, tu pradedi žvengti ir tavo šita energija pasikeičia iš tos nemalonios energijos. Tau, kai juokas, jisai viską subalansuoja, jeigu iš tikrųjų. Ir tu pradedi juoktis pats iš savęs ir tu išeini iš to, kas buvo ką tik. Kuris buvo toks, plema, biški rankos dreba, biški čia tas ir anas ir toliau. Taip, tu paleidi tiesiog. O su to gulėjimu ant žemės, tai va kaip tik aną mėnesį buvo situacija, grįžau iš darbo anksčiau. Ir bus kokią valandą anksčiau. Negu įprastai atsiguliau ant žemės ir tiesiog guliu žiūriu į dangų. Prie tėvai sako, dukra, kas tau yra? Sakau, aš matau spalvas, matau dangų, jisai mėlynas, nes dažniausiai grįžti vakare, tu nebematai nieko, o dabar aš galiu pajausti šaltą žemę šlapę, po lietaus, kvėpuoti grynu oru ir matyti dar spalvas. Šiaip tai juokingas dalykas atrodo išeiti iš darbo, kai dar šviesu. Kažkokia nenormalybė, nesąmonė. Nesąmonė. Negalėti to, atrodo, taip dažnai padaryti ir tu išeini jo, dar šviesu, žiūrėk, ir tada... Aš jaučiuosi kalta išėjus, kol šviesu, pavyzdžiui. Aš tai galvoju, kad čia yra juodas darboholizmas, nežinau, čia atskira tema galėtų būti, bet tiesiog, bet jo, pasakėjai apie tą, kad matai spalvais ir tikrai kartais grįžti ir tos, biškai, kaip zombi, žinai. Tai mes nevertinam to. Tai man, perdegimas ir buvo, šitaip keliavogi. Tu ateini tamsu ir išeini tamsu ir nesvarbu yra žiema ar vasara. Žiema, vasara, tu visą laiką... Kai sako, žinai, kabinete langas, koks privalumas, koks skirtumas, žinai. Taip, nieko nematai, žinai. Dar iš tikrųjų apie tuos pratimus, tai va ką galėčiau rekomenduoti, man bent jau padeda, tai yra vaikščiojimas žiemą per sniegą. Toks irgi stipresnis. Ir net neišėjus iš pirties? Ne, tiesiog nusiemi batus ir eini. Ir didini laiką, tai tiek ir sveikatai yra visokių pliusų, bet kiek galvoje sušalsi kojas, pamirši tą ir veikia ta psichologija, sukasi. Tai tas pats yra su įšalta į ledinį vandenį, kai tu, tarkim, iššokė, ne, tai aš lygiai taip pat ir paskui dėjau iki ko, tai ir darydavausi dušą kontrastinį, paskui iki tol, kol stengdavausi išbūti po šaltų ledinių vandenių. Taip. Kas yra sunku? Tu visada nori pabėgti iš tos būsenos, nes tau žiauriai šalta. O aš jau tą perlipus. Tai va, tu jau čia matai, jau yra next level, tu prožinai, subalansavai viską. Tai va, bet reikėjo laiko. Pradžiai dušas, po to ežerai, jūros šaltas. Bet nesako, kad dušas yra sunkiau negu į ežerą. Nu jo, nes tu jau patalpoji, esi, kur šiltesnis oras yra negu, pavyzdžiui, žiemą išėjus į ežerą. Čia gerai, tikrai. Jūra gaunasi šiltesnė negu kad oras. Būna. Nu ir aš galvoju toks klausimas. Jeigu dabar pasižiūrėtum į Moniką prieš 20 metų, ką jai palinkėtum? Tai jaunai 19 metai, žinai, dabartinių savo
proto, žinai, savo patirtim, tai ką praėjai, ką taip giliai išpasakoji, tos jausmus. Aišku, tai ką praėjai suformavo tave, nebūtum tokia, kokia esi, bet gal yra tokių momentų, ką norėtum pakeisti arba atsakyti tai, žinai, jaunėliai, kad, iškai kitaip pasielg, žinai, gyvenime. Manau, kad gal būtų, kad nebijoti, nes aš labai visko bijojau. Bijojau ne gal atlikti tam tikrus veiksmus. Tiesiog dabar, kai jau žinau, mes daug dalykų bijom, ko nežinom, kas kaip bus. Tai man toks irgi buvo dalykas, kad aš daug ko bijojau. Ir dabar savo palinkėčiau, kad tiesiog nebijo daryti kažkokius tai sprendimus. Tiesiog, jeigu tu nusprendėjai, pagalvok ir daryk. Juk žiūrėkit, aš 18 metų norėjau išsikraustyti į Vilnių. Manęs dabar klausia, tu atsikrausti į Vilnių, ne? Sako, tai kaip tu čia dabar sugalvojai? Kaip tu čia dabar sugalvojai? Aš 18 metų norėjau tą dalyką padaryti. Ir galiausiai, kai padariau, vėl gailiuosi, kodėl to nepadariau anksčiau, nes nebuvo taip viskas baisu, kaip man galėjo pasirodyti. Bet matot, aš grįšiu gal prie to, kad aš labai jutausi įsipareigojusi savo klientams. Man labai buvo, tas skaudėdavo labai, kai iš klientas išeina. Bet vėl mes grįžtam prie to pačio, kad ne aš esu ta pagrindinė ašis, ne? Taip. Ne aš, o kiti aplink mane. Taip. Tiesiog galvok apie save. Tai žinai, kad jei tu sugriūsi, iškrisi, numirsi, nežinau. Taip. Nėra nepakeičiama, bet mes atrodo pragyvenam didelę dalį gyvenimo, galvodami, kad esame nepamainomi. Taip. Įsivaizduot, mano kolegė, kirpėja, buvo tokia situacija. Jinai susirgo, aš tada, kai dirbau tam salone, jinai susirgo. Ir aš sakau, o tai žiūrėk, tai jinai susirgo, kas čia dabar? Jo, jinai sako, turi temperatūras, guli lovai, tai toliau panašiai. Ir kolegės ten išbraukė visus klientus, o pas ją ten klientų 3 mėnesiam irgi prirašyta į priekį, ten į dieną prigrūsta ten 10 žmonių, ten kirpti, dažyti, toliau panašiai. Ir aš sakau, o tai kaip dabar jinai, ką jin darys? Kaip jinai grįžt, turės 5 aukštais dirbti? Kaip čia dabar visą tai atrodys? Ir man toks pasiliko viduje tos klausimas, tai kaip čia dabar bus? Ir tada ateina kolegė grįžti į darbus ir jinai vėl dirba kaip niekur. Aš sakau, o tai ką tu darysi tom klientėm? Ką jos tau sakė? Kad, taigi, sako, o ką jos man gali pasakyti? Sako, ką aš sirgti negaliu? Tiesiog sako, aš jas išbraukiau, pasakiau kolegiam, kad išbrauktų jas, o jos užsirašytų ten, kur yra laiko. Ir man tai buvo bomba, kaip taip gali būti. Tai žmogus, kuris myli save, vertina, turi savo aiškias nustatytas ribos ir čia Monikutė, ta, kuriai dabar, ką pasakyčiau, supras, kaip viskas yra, rūpinkis savim. Bet aš labai jauna pradėjau tai. Dabar, kai matau, moteris ateina, persikvalifikuoja po daug metų, taip, ten būdamas 35 metų, 38 metų, jos jau būna daug ką praėję ir jos ateina į šią sferą visai kitokios. Negu aš tada atėjau, kuri net nesvajojau būti nagų meistrė. Tiesiog man taip gavosi. Ir kai man atsirado meilė, žinot kada, kai man gavosi. Ir tada pamačiau, kad čia turbūt kaip draugystės, ne? Kas sako, yra ta tikroji meilė, kuri prasideda nuo nekaltos draugystės ir paskui išsibujoja visą tai į kažkokius rimtą meilę, o ne iš karto atėjai, iš karto žiauriai patiko ir taip toliau ir panašiai. Tai man tai buvo su šia sfera. Tiesiog, tai po truputuką žiūrėjau, man buvo įdomu, pabiški patiko, taip toliau ir panašiai, tada kažkas gavos ir tai peraugo į tokius labai stiprius santykius. Tai kažkaip taip ir gavosi. Tai Monika, ar mes galim dar iš tavęs tikėtis kažkokių naujų projektų ateityje? Nežinau, matot, aš neplanavau, ar kada aš čia būsiu, ar kažkokia mokytoja, ne, ar instruktorė, ar laidą pradėsiu vesti, ne, arba podcastą, kad sėdėsiu. Kažkaip ateina dalykai patys. Man būdavo visada sunkiausia atsakyti visiems, kas manęs paklausdavo, kaip tu įsivaizduoji save ten po kažkiek tai laiko, ne? Aš neįsivaizduoju, aš nekontempliuoju taip, aš viską turiu pajusti. Žiūrėkit, ėjau, norėčiau čia turėti savo tą studiją. Ne? Norėčiau šitam grožio salone dirbti. Iš poreikio, ne? Taip, tai ateina kažkaip iš vidaus ir aš nedarau dėl to, kad daryti kitų primestos kažkokios tai taisyklės tau dabar, tai jeigu dabar jau ten, jeigu tau jau dabar 30 metų, jau reikia vaiko, jeigu susiženijo, dabar turite jau turėti vaikų ir taip toliau. Aš neinu palei šitą modelį, aš viską darau iš pajutimo
Ir aš gal tik tais įsivaizduoju, kad aš gal ir mama turėčiau būti gera, ne? Realiai. Jeigu tu viską darai iš širdies ir savo laiku ir nieko neskubini ir taip toliau ir panašiai, gal čia visai toks įdomus projektas laukia. Čia, žinai, kaip sako, pakankamai gera jau yra gera, žinai. Irgi nereikia tobulumo. Taip. Kokios 3 knygos, kurias rekomenduotum perskaityti, kurios paliko tau neišdildomą įspūdį arba manai, kad tikrai kiekvienam žmogui vertėtų perskaityti? Šiaip esu nesvietiška kiekį perskaičiusi knygų. Tikrai, mano, žinokit, kas svarbiausia, kad visos tos knygos, aš jas paimu į savo gyvenimą, kaip grinai, ko man ir reikėjo. Mane taip pat veikia. Aš nepasiimsiu random knygos. Aš esu prisipirkusi daugiau knygų, negu jų perskaičiusi. Tai reiškia, mano ta namų biblioteka, jinai yra tokia, aš ateinu ir kažkada ateinu ir žiūriu, pasiimu tą knygą ir bam, žiūriu ir pradedu skaityti ir man išneša kažkur, žinai, kažkaip taip. Tai tos knygos visos, kurias aš skaičiau, visos buvo tam momentui, grinai tos, ką man ir reikėjo. Tai man labai patinka Joe Dispenza knygos, ne? Ten pradėkime, atsikratykite įpročių būti savimi, ne? Ten atominiai įpročiai ir panašiai, tos apie ego visus dalykus. Man labai patiko Eckhart Tolle, būtent Naujoji žemė, kuri tikrai gilio. Ir jinai tikrai labai gili knyga, ją esu skaičiusi tikrai ne vieną kartą ir ne 2. Ir tu kartais net atrodo, nenori skaityti knygos, bet nori kažką gauti, tu gali tiesiog atsiversti puslapį bet kokį. Paskaitai ir, šiandien mano gera diena bus. Kažką išsineši iš ten. Tai ir 3 knyga būtų Ribos. Aš ją klausiausi iš tikrųjų audiotekoj. Neatsimenu iš tikrųjų, kas ją parašė, bet kada sakyti taip ir kaip pasakyti ne. Ir aš žinau, kad šitą knygą, kai klausiausi, man buvo toks vėl išnešė, nes supratau, kad kodėl aš šitos knygos nepaskaičiau anksčiau, bet reiškia, turi ateiti viską savo laiku. Ir ta knyga tikrai buvo ta, kurios man reikėjo. Tai ką reikia dabar visiems pradedančiam šią specialybę, pagalvoti apie save ir nusistatyti tam tikras ribas. Laiko ribas, ne, visur jas turi būti. Taip, kaip mes bendravom su klientais, ką mes leidžiame savo ir panašiai. Tai man šita knyga dar buvo tokia tikrai labai. O Monika, ar yra kažko, ko mes tavęs nepaklausėm ir tu pasinaudotum progą arba norėtum pasakyti auditorijai, kuri klausys, nes, manau, klausys kolegos, jauni meistrai, kažkokia žinutė, kurią išsineštų iš šito pokalbio? Jo, tą, ką iš tikrųjų man ir mano močiutė sakė visada, kad pajusk save, supras, ko tu nori, dažniau klausyti savo vidinio to žmogaus, ne, to viduj, kur mes dažniausiai esame užslėpę viską ir mes net nejaučiam. Aš kaip sakau, daug metų aš tapatinausi su kažkuo. Aš tik dabar pradedu suprasti save ir atrasti tą savo tą asmenybę kažkokią tai. Tai o pagrindinis dalykas, kas mus veda ir kodėl aš tiek metų daug išdirbau šitą darbą, ne, tai meilė tam procesui, meilė savo, meilė procesui, meilė gyvenimui. Dažnai, kai esi tam taške, kai nori viską mesti, paklausti savęs, kodėl tai darau. Dėl pinigų, dėl to, kad su kažkuo tapatinės, bandai kažką būti panašus, ar dėl to, kad tau iš tikrųjų vidų tai patinka ir dabar tiesiog yra toks etapas, kurį reikia praeiti. Nes nebus visada labai gerai. Gyvenimas eina taip, tas toks, biški geriau, biški blogiau ir panašiai. Tai visą laiką, kai esi tam etape, kai nebežinai, ką daryti, gal nori viską mesti, tiesiog paklaus, ko tu nori. Gal iš tikrųjų reikia viską mesti, gal tu esi daėjęs iki to, bet žinokit, dažniausiai taip ir būna, kad žmonės tie, kurie išėjo iš šios specialybės, jie sugrįžta vienais ar kitais, vienom ar kitom formom vis tiek. Tai mylėti reikia tą procesą, kurį tu atlieki. Aš manau, kad tai yra tas raktas į sėkmę. Tiesiog mylėti tą procesą, negalutinį rezultatą. Man patinka, kai aš dildžiuoju. Man patinka, kodėl dabar čia yra tas dildė. Aš esu dildė. Aš tiesiog esu dildė. Man patinka dildžiuoti, daryti tos judesius, matyti rezultatą.
man tas galutinis rezultatas, tai čia, žinot, jisai yra 5 minutės ir klientė padavė pinigus ir išėjo, jeigu taip yra. Bet aš kai darau... Įdėjai į piniginę ir užmiršai iš tikrųjų, kad taip, daug kas nepatikėtų, bet taip ir yra. O man pats procesas, man patinka ten stumdyti, karpyti, kažką tais, va tokie dalykai. Tai va, meilė procesui. Na ir užbaigimui kažkokia žinutė klausytojams, tai būtų taip, visiems siekiantiems profesinės sėkmės linkiu. Na, turbūt ką tik ir paminėjau. Dubliuojasi. Taip, meilė savo, meilė savo. Tikrai, nes... Tai tikrai vienas svarbiausių turbūt dalykų, norint išlaikyti. Nu ir dar procesų. Tai Monika, labai tau ačiū. Manau, kad su Nerija mums tikrai buvo labai toks gilus pokalbis. Gal net sakyčiau, nesitikėjau, kad tiek, žinai. Aš dar norėjau daugiau, dar norėjau turbūt tai daugiau. Tai gal bus progų pratęžinai gyvenime, bet... Ja. Antrą dalį, tam pasižiūrėti tą virtuvę, ne, tas 10 metų, kur aš dirbu ir taip toliau. Man tai, žinai, atrodo, mes kalbam apie sėkmę, bet man tai visą laiką įdomu, atrodo, tas žmogaus gilumas. Tu sakau, žiūri į akis, nu čia kaip sakant, užsklanda, žinai, bet tas, kas negirdėjo, nu, žiūrovai nebus girdėję, ką mes čia šnekam. Bet neįtampa, o gylis, aš sakyčiau, man neįtampa, o aš žiūriu į tave ir va taip, žinai. Išneša, kaip tu sakiau, užhipnotizuoja. Nežinai, kas yra, aš didelę dalį matau savęs tavyje. Tai va tas va. Na tai visi pabiški, mano kaip viena mokinė pasakė, paklausė mano praeitos savaitės istorijų, kai kalbėjo apie tą žandikaulį ir apie visus tos dalykus, kad žmonės tiesiog manęs nepriima kažkaip visą laiką visi mato per save, čia, žodžiu, man čia buvo pakankamai sunku ir sakau, atrodo, jeigu žandikaulis, tai kažkas blogai, jeigu ten veido asimetrija, tai maksimaliai, jeigu nosis, tai kryva, jeigu dantis, tai problematiškai, jeigu kojos, tai viena trumpesnė, kita ilgesnė, jeigu balsas, tai jisai per griežtas, jeigu žvilgsnis turi piktą žvilgsnį. Prasme, kaip sunku iš tikrųjų dylinti yra su šituo visą gyvenimą. Realiai, labai, tu visą laiką jautiesi kažkoks nepakankamas, kažkoks, nu bet viduje tada pradedi, bet aš esu kitokia, turiu priimti save tokį ir vat praeitą savaitę, sako, mano klientė sako, sako, Frankensteinas, žinai, sudėliotas iš skirtingų dalykų, žinai, dėl to, sako, mes kiekvienas tavyje matom savęs. Nes sako, tu esi tokia, sako, skirtinga, kad sako, vat, kiekvienas galim pasimti tą gabaliuką savo, vat, ir kažkas ten to švelnumo, kažkas to griežtumo, kažkas to tikslumo, ne, va, visų šitų dalykų. Tai va, Frankensteinas. Laukiam tęsinio. Tikrai buvo įdomu. Tai ačiū Jums, kad mane pakvietėt. Labai ačiū. Man smagu čia būti. Ir su Jumis susitikti. Ir save kažkaip realizuoti. Abipusis džiaugsmas. Taip.